Jūs visai smagas įsėdė va šitą per pusik, su vien meškeriva, ne? Nu. Na, jeigu kibinėjai atsikotit. Na, iš kaip glabare tokiam, tad gal ir su dviem. Na, ten šaliai pasidėsto. Vat, kaip dabar, tai aš nežinau, man tik... Pasak, čia viskas gerai. Štenkas vienas, nereikia antras. Nežinau. Par... Nu, kaip nebeidom. Celiausio šitą pirgaudą su vien. Mm. Ir labai gerai. Nereikia iki čia antras. Tai kur tu? Yra. Dugna šiuo, ant pačio galo.